Nu ką, ačiū Liepte už gražius vaizdus, už gerą miegą. Man reikia plaukti. Viskas. Atsisveikinau su kranto brigada, kadangi šiandien atsikėliau tik tai 7 ryto, o planavau atsikelti 5:30. Tai neišėjo pažvejoti ir galvojau, reikia vis tiek jau pakuotis, viską plaukti, užtenka čia bimbinėti. O šveicarai pasirodo dar pasiėmė laisvą dieną, tai šiandien dar jie tenais oš. Matomai patiko kompanija, o aš tai jau viskas. Buvau užsidėjęs sijoną, galėsiu šiaip nusimti, nes anam krantė didelės bangos, vėjas iš tenais. Tai šitas dabar Rumunijos sienoj esantis, Rumunijos pusė esantis tas iškišulys taip jau pridengia bangas, baigėsi. Bet tenais, tai stipriai kapoja dar vis tiek. Rytoj jau bus ramiau, dar ramiau, tai žiūrėsim. Nu ką, ateina žmonės, praeina, praplaukia, susipažįsti, nuplaukia. Tai va, smagu buvo su šveicarais, bet kaip visą laiką sakau, su jumis gerai, bet be jūsų dar geriau. Išsilaipinau Rumunijoj. Šokie du apleisti pastatai. Einam pasižiūrėsim. Man atrodo, šiandien ir Boots Boy buvo išlipę tie vokiečiai. Nu, čia vietinis laužiukas. Viskas aišku. Kastuvas. Gal nerasiu kokių bomželių gyvenančių piktų. Kėdai. Ei! Tualetas. Nu, čia kažkas tikrai gyvena. Arba bent dažnai apsilanko. Lova. Kokie vietiniai jaučiausi statę savo duris, kad nieks nelystų. O, ir sietka žuvim. O, ir yra čia dar. O, sliekas. Ne, kažkaip negražu būtų imti kažkieno atsargas. Matosi, čia kažkas ateina. Gal žvėjai kokie vietiniai. Langai iš čia iš vidaus įstiklinti. Iš čia irgi įstiklinti. Viršų užlipimas yra tik tais už namo. Ten laiptinė. Bet labai apžėlę, tai neįsiu. Tingiu.
Tai jo, tai matomai čia kažkas reguliariai vis apsilanko, va pažvejoja. Laužo užsikūrė. Ir dar prieplauka, čia nais tokia irgi apleista. Privažiavimas yra automobilį. Tai va toks mano pirmasis apsilankimas Rumunijoje. Bet kol kas aš dar negaliu joj lankytis, kol neišsiregistravau iš serbų, nu bet. Ok, ką, plaukiam toliau. Nu bet sprendžiant iš prieplaukos ir to pastato, tai čia kažkoks lyg prekybinis taškas, dar kažkas tokio. Postas kažkoks buvęs. Dabar viskas apleista. Jo, tai va, po truputį plaukiam į tą tarpeklį, ten turėtų būti labai gražu. Nu, dabar tai tikrai jaučiuosi kaip tarp vartų. Žiauriai gerai atrodo. Tarsi čia taip kai žiūri, jeigu nebūtų kokio konteksto labai, tai nu tai grynas Tailandas. Vandens tik skaidresnė reikėtų. Grynas Tailandas. 26 pavėsio, tai dabar čia ant saulutės kokie tram 2, tram 1. Vanduo, tai žinokit, iš viso arbatėlė. Vanduo tai turbūt kaip ir Tailandė. Visur turistai. Laukia. Laivelis po laivelio. O manau, man jau pats laikas ir jums įdomu, ir man įdomu išpakuoti ir atidaryti droną. Tai bandom. Nu va, šiaip ne taip išpurčiau. Čia kažkur liko keli ryžių kropelės ir aš niekaip ten neišpurtau. Bet niekam netrukdo mechanizmam, tikiuosi neužtrumpins ir veiks. Nu niekam neišpurtau. Kropeleriai viskas sukas, ok. Visur kitur išpurčiau. Pulto indikatorius veikia lemputės, baterijų taip pat. Bet tai nereiškia, kad jos pilnai veikia. Tai iškart pradedu nuo pulto. Čia dabar daug katerių laksto, tai pastovi bangos. Karočiu. Gerai, pradedam nuo pulto. Gerai, kol kas garsas yra. Taip, jungiam mapsą. Kontaktuoja. Ir plus dar skaičiau komentarų, kad nebandyčiau su šitom baterijom jungti. Čia yra gan smart dronas, man per appsą matysi, jeigu baterijom kažkas yra blogai, man išmes errorą. Gerai, su pultu viskas gerai. Nu ką, bandom bateriją, kuri daugiausiai pakrauta.
Šiaip visas protestuosiu ir bus aišku, kuriai amen, kurios dar, kuri dar gali skristi. Let's do this. Okay, okay. Gerai. Kažkas vyksta. Dar ateina bangų tuoj. Nu ką, su pirma baterija viskas gerai. Gražiai rodo vaizdą. Tai manau, pakelt viskas galima. Problemų kaip ir nebūtų. Nu, aš taip tikiuosi. Bet kol kas nekeliu. Pirma, sutikrinu baterijas. Nu, įsijungia. Nu, čia irgi jokių erorų nemeta. Gerai. Jungiam trečią bateriją. Nu, čia irgi viskas gerai. Ką, bandom kelt, manau. Yes, yes, veikia. Kažkaip tikėjau aš ryžiais, maniau, nu bus gerai. Nu ir ką, dabar turiu dar 3 kg ryžių. Gerai, prikėliau droną. Vaizdas tai nerealus, nerealus. Plius 200 metrų klifai, skardžiai ir tu per patį vidurį. Kosmosas. Labai daug turistų, labai daug laivelių. Viskas vyksta Rumunijos sienoj, pasienį. Serbijoje nieko nėra. Bet kas liečia nakvynės vietas, matau, Serbijoje yra palankiau apsistoti. Čia visur skardžiai, skardžiai, skardžiai. Aišku, gal paskui išplauksiu. Bet pačiu laiku atgaivinau droną. Yes! Žiauriai smagu dėl drono, žiauriai smagu dėl šitos vietos. Kelionė tęsiasi, wow!
Nu šaika, ką pasakysit? Eik tu savo. O su šviesa tai visai jauku dar, sakyčiau. Jo, tai žodžiu, čia yra urvas ir prieš dar kelionės jėgoje aš pamačiau vieną YouTube video, kai vienas kajakininkas įplaukė čionais, bet vandens lygis buvo aukštesnis, tai jisai toli nenuplaukė. Ir aš supratau, aš čia turiu įplaukti. Ir žiūriu, kad čia visi tų serbų laivukai, ne serbų, o rumunų laivukai čionais plaukia į tą gilin, žiūriu, viskas. Nes man buvo tokia ir idėja, kad kažkur šitam šito atkarpoje turi būti tas, va, urvas. Čionais tikrai vėsiu. Gal čia palapinę pasistatyti? Ne, negadinsiu žmonėms nuotraukų, nes jie negali tiek daug įplaukti, kiek aš įplaukiau. Jie va maždaug gali iki to tik susiaurėjimo įplaukti ir viskas. Ir daugiau jau Baltis nebeplaukė. O aš, šustrekas, atvariau iki pačio galo. Einam tolyn, dabar čia akmenis prasidėjo. Čionais yra negilu. Gerai, kad užsikrovęs savo šviesą. Vandens temperatūra beveik ta pati. Niekas nesikeičia. Wow. Nu čia gilio yra. O! O! Wow! Geras. Jaučiu skersvėjį. Nu jeigu mane užgriūtų, tai viskas. Tai viskas. Savo, man žiauriu, va tinka tuneliai. Mes vieną kartą buvom Afrikoj, aš kai buvau Afrikoj, mes jiem į šachtą. Eik tu savo, einam tolyn. Mes jiem į šachtą, bet aš neturėjau šviesos su savimi. Bet ten, manau, kilometrais eina. Wow, čia kai skersvėjus. O čia tai jau šaltas vanduo. Bet čia, manau, žmonių turistų eita. Na, arba tų pačių kajakininkų. Eik tu savo, čia koks vėjas. Tuo bus kaip ir kalnai turi akis. Wow, geras. Jau beveik nebematau šviesos. Bet visgi yra žmonių. Opa. Geras.
čia tai geras. Gerai, biškį pataupysiu tu kamerą. Eina tolyn. Nerealus darinys. Gylis koks 20-30 metrų lubos. Eik tu savo. Nu ką, tu išlysim į lauką. Eina pažiūrėti. O čia ir sumaitota mašina. Finišas. Jo. Įdomiai, labai įdomiai. Įspūdingai atrodo. Urvas. Su įėjimu ir išėjimu. Nu čia išėjimas nėra oficialus. Per čia turistai nelabai patenka. Bet kaip ta mašina čia nes atsirado. Įsivaizduoju, kad nu kažkur. Čia dar kažkas. Nu kažkur nuvažiavo, nuskrido. Visa sumaitota. Nu ką, einu. Einu aš toliau, ta prasme toliau grįžtu. Čia blemački keli šimtai metrų turbūt bus. Tai dar bus ką paveikti. Viskas, grįžau iš urvo, priešais turistai. Bet jie tik įplaukė čianais. 10-20 metrų ir viskas. O aš iki pačio galo. Žiauriai gerai atrodo. Ta prasme, wow. Reikės koordinačių urvo, parašykite, atsiūsim. O, kaip karštis padavė, kaip mikrobanginiai. Kaip ir dar vienas urvas panašu, bet jau prisiparkuot reikia ir nu, čia man biškį kliūtis, nes čia prisiparkuosiu, čia visi kateriai priplaukė, žodžiu, nuneš mano, nušluos su bango mano baidarė, tiek to, užtenka man čia ant urvų ir taip čia viskas pasaka. Nereali atkarpa, tikrai nereali atkarpa. Ir visi tie kateriai, tai va čia nais iš tos įlankėlės atvaro. Nu ir dar ten jau kažkas matau. Šiaip per visą kelionę, per 1900 km nebuvo ne vienos tokios intensyvios atkarpos. Šitą atkarpą tarp uolų po kol kas ir buvo pati intensyviausia, kas liečia laivybą. Taip, laiveliai maži, bet jų tiek daug, kad vienas kitą lenkia, nu, kaip spūstis, kaip mieste, atrodo, gatvėje ir visi laksto, belekai. Nu, ne belekai, bet mane aplenkia. Dabar reikia man tenais. Tai ir apsistojau aš šitoj lankėliai. Čia yra pati paskutinė, pats paskutinis kažkoks žemės sklypas šitoj visoj įlankoj. Ir taip, čia yra Rumunija. Bet sklypas, kai visą laiką privatus kažkam. Čia eina kelias, matau tvorą, tai gal visai gerai. Toksai pašaliniams nelabai prieinamas. Palapiniai vietos kiek tik nori. Ir mažas molelis toksai. Ten molų išsitraukiu va, baidarė, bangos netaškys, patogiai susitvarkysiu. Šiaip žiauriai, gražu, visur gražu eina savo, Tailandas.
Pasimaudėm, o prieš vakarienę dabar suvalgysim boraniją. Boraniją ir kadangi turiu 3 kg ryžių, tai 3 saujos dar ryžių čionais mestelėjau. Dabar visur dėsiu ryžius, kad tuos 3 kg, kurie išgelbė mano drono gyvybę, anksčiau ir vėliau atsidurtų mano skrandyje. Na štai saulutė pagaliau už kalnelių leidžiasi, nes belia kaip karšta. Pavalgėm, kajaką uždengiau, pridengiau, susirinkau daiktus, lekiam į miestelį. Pasidairysim, kažką gal nusipirksiu ir gal nusipirksiu tą SIM kortelę. Čia kadangi vis tiek tokia ta įlanka turistinė, tai gal mano kajakas visai ten saugiai. Plius dar aptverta teritorija. Pagal mašinas tai visai not bad. Visai not bad. Čia kurortėlis. Iron Gates. Palmės. Žodžiu. Čiki piki, judesys vyksta. Rumunija. Čia tas jausmas, kai išsilaipini šalyje ir tikėsi prasčiausio, o randi prabangesnių mašinų, kurių net Austrijoje nematei ar Vokietijoje. Aš apšalęs. Tvariau į parduotuvę. Jaunas bachuriukas dirba. Sakau, do you speak English? Jo, sako, šneku. Sakau, man reikėtų SIM kortelę. Sako, turiu tik vienintelę. Vodafone. Yra 10 gigų interneto. Sako, bet tau čia va, nemokamai, imk. Tai sako, jo, čia sako, imk. Tai va, įsidėjau kortelę, turiu 10 gigų. Ta prasme, papildomai, reikia dabar savo prancūziškos naudoti. Žiauriai geras, tai taip pašnekėjom, viską dar apsipirkau. Nu va, Rumunija, pirmas įvaizdis apie Rumuniją. Aišku, aš čia labai gerai pataikiau, čia turistinis miestelis, čia todėl turbūt ir yra tos visos neblogos mašinytės. Dėl to, kad patys rumunai čia nais atvažiuoja ir turistauja. Nes tas vaikinukas irgi sakė, kad dabar per koroną jokių užsieniečių nėra. Tik tais patys rumunai čia nais atvažiuoja ir čia patys keliauja. Tai dabar aš dalies visą Europai, visam pasaulyje labai panaši situacija. Visi žmonės keliauja savose šalyse. Kas irgi gerai. Viskas savo vietose, nieks nieko neėmė, niekam čia neįdomu. Ir tas taip pat vaikinukas papasako apie tą automobilį, kurį aš radau tam urve. Tai sakė, prieš metus laiko mergina nuvažiavo nuo kelio ir užsimušė. Viena jinai važiavo ir jo. Ir taip ir liko tą mašiną. Bet iš nuotraukų mačiau, kad buvo dar jinai tokia pilnesnė. Dabar, kaip aš nuėjau, tai tokia prankio, ten nuimtos tenais, žodžiu, pardyta labiau. Tai va, žodžiu, saugokit save ir geromis vakaro. O aš einu statytis palapinę, nes nesistačiau, buvo labai karšta. Dabar reikės kažkur pasistatyti. Iki rytojaus. Čiau.